finansų ministerija siūlo sudaryti galimybes aktyvioms savivaldybėm įgyvendinti daugiau investicinių projektų. Siūloma leisti skolintis kartu su Europos Sąjunga ir kita tarptautinė finansinė parama įgyvendinamės projektas bendrai finansuoti ir neįskaičiuoti šitos dalies į skolinimosi limitą. Kartu su skolinimosi turi ateiti ir papildomi pajamų šaltiniai, tiesiog tam, kad būtų užtikrintas finansų tvarumas ilgesniuoju laikotarpiu. Todėl yra teikiamas siūlymas dėl nekilnojamo turto mokesčio. Šiuo metu nekilnojamo turto mokestis turbūt yra suskaidytas į dvi dalis. Tai yra komercinės paskirties nekilnojamas turtas yra apmokestinamas ir jo pajamos keliauja į savivaldybių biudžetus. Tuo tarpu nekomercinės paskirties nekilnojamas turtas, kuris priklauso gyventojams, jo pajamos keliauja į valstybės biudžetą. Savivaldybių biudžetai iš komercinės paskirties turto apmokestinimo sulaukia apie 112 milijonų eurų. Iš nekomercinės paskirties turto gyventojų turto apmokestinimo valstybės biudžetas gauna 9,6 milijonai pajamų. Siūloma, kad visgi visos tiek komercinės paskirties turto, tiek gyventojų turto apmokestinimo pajamos keliautų į savivaldybių biudžetus. Šiuo metu nekilnojamas turtas yra apmokestinamas gyventojų ne pagal objektą, kurį galima nustatyti, kurioje savivaldybėje jis yra, tačiau pagal gyventoją, sudedant visą jam priklausantį nekilnojamą turtą. Atsiras daug galimybės manipuliuoti, deklaruojant savo gyvenamą vietą, bandant padalinti turtą ant keleto subjektų ir taip padarant, kad visgi mokesčio mokėti nereikėtų. Tai šiuo atveju tom manipuliacijom yra užkertamas kelias ir būtų apmokestinamas kiekvienas nekilnojamo turto objektas pats savaime. Pirmajam būstui yra siūloma tam tikri tarifai, atsižvelgiant į konkrečios savivaldybės medianą. Iki vidurinės savivaldybės turto vertės tarifas apmokestinimo būtų 0,03 procento, nuo pirmos medianos iki antros medianos būtų tarifas 0,06 tos dalies vertės, virš trijų medianų būtų 0,1 procento nuo turto vertės. Įstatyme būtų nustatytas tarifų intervalas ir savivaldybės pagal tam tikrus kriterijus galėtų nustatyti konkrečius tarifus. Siūloma, kad tas diapazonas būtų nuo 0,1 iki 1 procento. Tam turtui, kuriame yra vykdoma komercinė veikla, nuo 0,1 iki 3 procentų. Vertės bus skaičiuojamos pagal registrų centro masinio vertinimo būdu atliktus skaičiavimus. Pagal tas vertės bus suformuluojamos mokestinės deklaracijas, pagal kurias bus apskaičiuojamas konkretus mokestis. Iki šiol būdavo, kad komercinės paskirties turtui lengvatas nustato nekilnojamo turto mokesčio įstatymas, tai šiuo metu suteikiame daugiau įgalimų savivaldybėm, kurios geriau mato, ar tam objektui reikalingos lengvatos ar nereikalingos. Seniorams nuo 65 metų, jeigu jie mato, kad jiem yra sudėtinga susimokėti šį mokestį, savivaldybės turėtų jiem tą mokėjimą atidėti iki 10 metų arba iki turto perleidimo. Taip pat yra suteikiama teisė savivaldybėms nuspręsti dėl kitiem žmonėm teikiamų lengvatų, kurie yra jaunesni negu 65 metų. Jeigu jiem taip pat yra sudėtinga susimokėti, jiem taip pat galimas mokesčio atidėjimas iki 10 metų arba iki turto perleidimo. Deklaracijos pirmos apie mokėtiną mokestį būtų pateikiamos 25 metais iki kovo pirmos dienos.